Aš faktiškai bendraujuosi su visais kriminalinio pasaulio veikėjais. Su kai kuriais esu ir išgėręs butelį. Kai eini į kalėjimą, koks pirmas pojūtis? Dvejopas, keistas jausmas. Linkęs pabėgti, linkęs į agresiją ir matai, kad tu eini susitikti su juo. Ir mumis paliko dviese. Ir aš iškart žinojau, kad sproks. Pradėjo kalbėti, kad čia aš užsakiau, padariau ir atvežiau Eskobaro žmoną. Aš nepasakoju romanų. Čia nėra grožinė literatūra, čia yra dokumentika. Visiškai tikri faktai. Aš turėjau vienu metu 15 baudžiamųjų bylų. Henrikas daktaras prašė daug pinigų. 1,5 milijono ieškinys buvo įkaltas mums. Išviliojo pinigus net iš Landsbergio fondo. Ten apie 26 tūkstančius eurų. Iš kalėjimo jas kaminėjo, ne? Taip. Kaip bėglikas tapo populiariu? Aštrus vyras, jis ten yra. Aro tą vadovą yra pasiuntęs ir grasinės nužudyti. 500 milijardo, ne? Tipo praplauta. Aš per daug gerai matau žmonės kartais ir jie negali pasislėpti. Sekanti knyga bus 10, tai jinai turi būti ypatinga. Nu, aš turiu vėl trinktelt normaliai, nes paprastai man nepatinka. Dailiau dargi, ačiū labai, kad atvykot. Iš tikrųjų, esat vienas iš pirmųjų rašytojų, kuris lietuvių rašytojų, kurių knygą nusipirkau ir netgi dvi. Buvo Akropoly Maximoj, tai mačiau, kad jūsų knygos yra bestselerių, tarp bestselerių tenai knyginė. Šita yra tikroji daktaro istorija, tai yra pirmoji knyga, ne? Taip, čia pirma, prieš 12 metų pasirodęs pirmas leidimas. Tu jos upgrade'inai Taip, kažkiek, jo, karts nuo karto padarom tokį papildymą, kažką išėmam, kažką restartuojam, perdedam, perdėliuom, nuotraukas keitėm, čia visko buvo su šita knyga. Buvo tie garsus teismai dėl viršelio, kur Henrikas daktaras prašė daug pinigų ir iš viso, kad būtų išjungtas iš to viršelio, išimtas jo, nebūtų atvaizdas naudojamas. Gerai, tai jisai sutiko, kad tu parašytum knygą apie jį, bet jisai nesutiko. Ne, jis jokis būdės nesutiko, jie net nežinojo, kad aš knygą rašau. Turėjau 7 metų sukaupę straipsnių krūvą, kurie yra susiję su Kaunu, su daktarais, tu turbūt skaitėjai, matėjai, kad ten ne viena apie daktarus, ten faktiškai yra visa Kauno kriminalinė istorija ir savotiškai netgi gal kažkiek Lietuvos gal, sakykime, apjungiam dar ir kitus miestus, kažkiek ten paimam Vilniaus brigadą, dar ten kitus veikėjus Alitų. Man kažkaip parėjo tuo metu svajonės, kad aš jau esu virš 30 metų žmogus, jau labai didelis, suaugęs, taip toliau, man reikia turėti jau knygą savo istorijoje. Ir nusprendžiau, kad ta pirma knyga turi būti apie daktarus, nes niekas iki šiol nėra tokios parašęs. Ir aš iškart žinojau, kad jinai sproks. Buvo 20 metai, kaip tik tenai balandžio mėnesį buvo Kedys Garliavos istorijų įžymybė, aptiktas, negyvas, palaidotas. Triukšmingai ir mes ten kažkur tai po 2-3 savaičių po tų įvykių, kur ten visą žiniasklaidą vien tik apie tai kalbėjo, mes būtent paleidom šitą knygą ir buvo tokia savotiška baimė, kad galvom, kas dabar čia skaitys knygą apie daktarus, kaip visi kalba apie Kedį, apie Garliavos įvykius, apie pedofiliją, niekam čia bus neįdomu. Ir smešinot iš karto. Ir iš tikrųjų tai plojom, kad 5000 per 5 dienas nupirkti, tai yra Lietuvoj. Aš abejoju, ar Lietuvoje yra buvę tokių atvejų. Ir koks jausmas, kai daug metų iki knygos norėjai knygos, pagaliau atėjo tą dieną, kai išleidžiat, 5 dienos praėjo, apie 100 000 užsidirbo. Tai nebuvo, kad mes užsidirbom ir iš karto kišenį įsidėjom ir pirkom nuosavus lėktuvus su vairuotojais ar ten limuzinus ir būtus su geriausiose Vilniaus vietose ir dar kažką. Tikrai to nebuvo. Dirba prie kiekvienos knygos didžiulė komanda žmonių. Tai yra didžiulis mechanizmas, kur nėra taip, kad tu tuos pinigus uždirbi ir iškart savo įsimeti į kišenę. Tu tiesiog tuos pinigus turi išmėtyti pradžioje visiems atsiskaityti, arba jau prieš tai turėjai būti atsiskaitęs ir turėjai tiesiog atsimušti savo tas išlaidas. Šiaip knygą išleisti šiandien dienai kainuoja 10 000 eurų. Tokios maždaug apimties, kaip kokios yra mano knygos. Bet mes tikrai uždirbom neblogai, sakykime. Aš iš tos knygos gyvenau tikrai kelerius metus, gaudamas honorarus, papildomas pajamas. Prie savo žurnalistinio darbo tai nebuvo kažkas, žinai, wow, kad aš ten jau iš karto pirkau butą, automobilį iš salono. Tikrai to nebuvo. Tiesiog tokiam savo pavadinkim, patogiems gyvenimo atvejams aš turėjau pinigų. Visiems viskas patiko, visi patenkinti buvo ir faktiškai jau po 2 savaičių prasidėjo kalba, kad reikia antrą knygą kažkokią daryti. Na taip, tai yra, žinai, biznio pasaulio žmonės niekada jie nesnaudžia ir nelaukia, kad o čia dabar euforijų būk, reikia iškart kept kitant. Tave grežia iš paskutiniųjų, kaip ir atlikėjus, rašytojus, filmų autorius, aktorius. Gerai, kai grežia, kai yra iš ko gerai, aišku yra gerai, bet nėra taip, kad tu gali kaip kepiklui kepti tas knygas, nes knyga nėra straipsnis arba ten kažkoksai, žinai, video turinys.
kai tu gali pakalbinti 5-6 žmonės abstrakčiai apie kažką arba ten kažkokią vieną temą liesti iš skirtingų pusių. Knygoje reikia pašnekinti mažiausiai 100 žmonių, kurie kalbėtų vieną ar kitą temą, ir, o tai užtrunka, patikėkit. Žurnalisto, rašytojo darbas yra velniškai neįdomus, nuobodus, nes yra du dideliai tokie tarpsniai. Tai yra, tu kol renki informaciją, labai daug laiko praeina, tu kol atsisėdi knygą, parašai, praeina nemažai laiko. Neatsimenu, kiek vasarų iš tikrųjų nebuvo, kad nedirbčiau, kad nerašyčiau naujos knygos, nes laiką vasarą tu sėdi rašai dėl to, kad išleistum rudenį arba žiemą, ir toks vat yra cikliškumas savotiškas. Tiesa, aš šią vasarą nelabai rašau, daugiau užsiminėjau video darbais, nes čia dirbam prie tam tikrų projektų kelių, kuriem reikia labai nemažai laiko ir energijos atiduoti. Knygos reikalai dabar yra šiek tiek šone. Kiek taip, knygų išleidęs esi? 9 knygas. Wow. Ir kadangi tai sekanti knyga bus 10, tai jinai turi būti ypatinga. Todėl aš galvoju, arba šiokio tokią pauzę padarysiu tam dalykui, arba nu, aš turiu vėl trinktelt normaliai, nes paprastai man nepatinka. Tavo tėtis buvo fotografas ir vienas iš žymesnių fotografų, ne? Taip, faktiškai spalvotos fotografijos pradininkas. Vienas pirmųjų, tai tik vienareikšmiškai. Tai, nu, čia yra jau kažkas rimto, aš galvočiau, gyvenime. Tai. Prasidėjus video pohai, pradėjo filmuoti vestuvės, kas ir buvo irgi visiškai nauja ten 84-ais, 5-ais, 6-ais metais. Kas ten per kamerą buvo? Man ten buvo, jeigu matėjai ten tos juokingos kameros, kur tu ant pėties laikai ir dar videkas kabo, tavo ant pėties, ta prasme, mini videkas prikabintas su laidu į kamerą. Tais laikais video aparatūra ir video filmavimo kamera kainavo brangiau negu būtas. Bet paskui prasidėjo dar vien nauja epocha, tai yra skaitmeninė fotografija, kai tu turėjai dar kartą jau prisigretinti prie naujų technologijų. Mano tėvui tas nelabai paėjo tuo metu, nes atsirado kiti gudresni, landesni, naglesni, žinai, kaip būna verslo pasaulyje. Finale viskas tom, kad didžiuliai nervai, įtampos ir kraujo vėžys ir mirtis. Tai yra liūdna tokia iš tikrųjų istorija. Ar tėtis buvo labai įtakingas tavo gyvenime? Na, jis, tų tokių laisvalaikio akimirkų, mano kaip vaikystės, aš su juo labai mažai atsimenu. Jis faktiškai laiką darbe būdavo, ten dirba, fotografuoja, ten būdavo, mes važiuojam šventąją, ten ilsėti su tėvais. Bet šiaip mano didesnė vaikystės, paauglystės dalis, tai būdavo su dėde tėvo broliu, kuris buvo žurnalistas. Irgi, ir vienas pirmųjų Lietuvoje pradėjo žurnalistinius tyrimus daryti, kas dabar yra madoje. Visi sako, o čia žurnalistinis tyrimas. Mano dėdė žurnalistinius tyrimus pradėjo daryti dar iki 90 metų. Yra, o kas yra žurnalistinis tyrimas? Žurnalistinis tyrimas tai yra didžiulė medžiaga, netgi sakyčiau toks savotiška išklotinė arba galbūt netgi tam tikra dalis būtų, iš kurios galima daryti ir knygą. Tai yra, kai tu apklausi daugybę žmonių, ne tik, kad parašai ten tekstą, apklausi vieną ir antrą pusę, bet kai tu apklausi absoliučiai daugybę žmonių, apsilankai daugybėje vietų ir tu padarai tą žurnalistinį tyrimą ir tiesiog tą istoriją narpliui savo akimis. Pateikdamas tam tikrų žmonių nuomonės, visą kitą. Na, dabar yra madoje daryti labai tos žurnalistinius tyrimus, daug kas daro, daug kas skelbiasi, kad yra žurnalistai tyrėjai, bet kartais tie žurnalistiniai tyrimai tai labai atrodo man tokie tikrai ne žurnalistiniai tyrimai, sakykim. Prastos kokybės, kad na, taip, jaučias, kad darbo mažai. Fast foodiniai, jo gauta kažkokia medžiaga, iš kurios ten išplėtuota, visą kitą. Nėra žurnalistinis tyrimas mano galva, jeigu tu tik tai vien atskleidi apie kažkokią įmonę, kuri turi tam tikrų šešėlių ir jos visą istoriją. Mano galva yra kur kas didesnis žurnalistinis tyrimas, kur tu įlendi žmogaus psichologinį pasaulį, jo aplinką, kaip jisai užaugo, kaip jisai praturtėjo, kaip jisai gyveno prieš mirtį, ar ten gyvena iki šiol, kokiu turi slaptų demonų, va čia yra žurnalistinis tyrimas, arba kaip jį, tarkim, apibūdina jo buvusios meilužės, žmonos, artimiausi šaltiniai buvo bendradarbiai, va čia yra jau kietai. Aš žiūriu kitaip į tą visą dalyką, pats darydamas tą žurnalistinį darbą. Nu, ir tai dėdė ir buvo pats pirmasis, ne, kuris tave įkvepė irgi siekti žurnalistikos. Na, taip, tai jisai žurnalistas yra, tai faktiškai mane ir sodino prie tų žurnalų, kur būdavo lenkiški tokie muzikiniai, jo, mes ten karpydavom nuotraukas, ten Roxette, Pet Shop Boys, ten dar kitų atlikėjų tuometinių. Jis man duodavo, ale, pasižiūrėt, pavartyt, bet aš tyliai iškarpydavau nuotrauką savo kažkur, prisikliuodavau, kaupdavau. Nu, matyt, žinai, tai buvo kažkas vat, pasąmonėje, galbūt tai galima sakyti, kad savotiškai buvo jau mano daromi galbūt kažkokie žurnalistiniai darbai arba aš kurdavau kažkokį vaikišką žurnalistinį projektą, leidinį, gal kuriau žurnalą patį, sakykime, taip pat pasinaudomdamas tomis kitomis iliustracijomis. Ir tiesiog tas visą žaidimo formą peraugo į tai, kad gal nusprendžiau rimtai užsiimti tą veiklą.
dar būdamas mokykloje. Kas buvo pirmieji, kas tave įdarbino? Aš rašiau mokyklos laikraštį, bet tai ten labai jokingi tie tokie rašiniai, žinai, būdavo tokie, nu, visiškai mokyklos rašinėlio lygis. Man pasiūlė savotiškai pabandyti mano dėdė vėlgi, kuris tuo metu buvo Kaune Lietuvos ryto tokio savaitraščio laikinojo sostinė redaktorius, bet jisai manęs tikrai negrūdo, nekišo, nebuvo kažkokių protegavimų. Jis man tiesiog pasiūlė pabandyti vat, parašyti kažkokį vieną kitą rašinį, taip ir buvo. Paskui jisai iš to leidinio išėjo, pasikeitė valdžia, iš tikrųjų aš ten pats mušiausi, manęs daugiau niekas niekur tikrai neprotegavo, nekišo, nespaudė, man kelių netidarinėjo, aš visiškai mušiausi grinai su savo vat, galvai prieki, kad rašyt, eiti, kad būti pamatytam, kad šiek tiek pasikelt atlyginimą. Bet tiesa, tie mano rašiniai, žinai, buvo ankstyvėje tokie pramoginiai, nes mes pirmą interviu dariau iš jūsų su Linu Adomaičiu dainininku, kuris pirmą kartą iš jūsų interviu davė žurnalistų. Va tokie mes buvom debiutantai vienas kitam. Jo, iš tikrųjų. Šiltais metais? 95 arba 6. Tai tu dirbai... Aš dar mokykloje mokiausi. Iš tikrųjų, smagus laikai buvo, tokie naivus, gražus. Dar tas pramogų verslas pas mus toks buvo neįtin iškrypęs, iš tikrųjų, kaip šiandien dienai, kad vien tik tai pagal laikus ir Instagramą tu gali surinkti klausytojų ar ten auditoriją, o tuo metu daugiausia muzika veikia, arba tas toksai, žinai, tavo noras, galimybė pasirodyti ir visa kita. Todėl aš kažkaip nėriau į tą muzikos pasaulį ir labai norėjau rašyti apie muzikantus, apie didžėjus, apie vakarėlius. Aš ten tapau faktiškai tokių, žinai, korespondentų, skleidėjų klubinės kultūros Lietuvoje, iš visų žomos, ten visą pirmieji naktiniai klubai, didžioji festivaliai, kuriuose aš dalyvaudavau netgi kaip komisijos vienas iš narių, nes man elektroninė muzika vis laik labai patiko. Iki šiol aš ją mėgstu ir į pirmenybę jai teikiu, nors ir klausau kitą muziką. Mėgai patusinti ir pato parašyti apie tusovkį. Jo, faktiškai, nu tokie laikai buvo, ar turėjai pasirinkimus kokius kelis. Galėjai būti banditas, nes aš gyvenau Kaune, tai galėjai būti gangsteriu, plėžt žmonės, reketuot turtingesnius jau žmonės, jau tos verslininkus, prakutusius. Ten galėjai, nežinau, važiuot vokt magų į užsienį, į Vokietiją, į Olandiją, dar kažkur tai. Galėjai tapti didžėjum, irgi tada tau visi ploja, tau ten mirks ir taip toliau. Merginos paraleliai labai norėjo būti manekenėm tais laikais visos ir padaryti tarptautinę karjerą, išvažiuoti į Londoną, Paryžių, į Monaką gyventi. Dabar panašiai. Dabar jo, tik dar kitaip. Dabar prostitucija tokia klesti. Natūralu, aš buvau jaunas žmogus. Aš norėjau vakarėlių, aš norėjau galbūt ne tiek tusinti, aš norėjau būti daugiau prie pramogų verslo, bet manęs netraukė, kad aš ten norėčiau scenoje būti, aš norėjau vis laikų užkulisiuose būti. Man kažkas tokio. Prodiuseris, atlikėjų, grupių, didžėjų, koncertų organizatorius man jis laiką traukė būti užkulisiuose ir iš užkulisų matyti tą visą procesą, kas man ir dabar iš tikrųjų veža. Nu, tai buvo tiesiog toks fainas, nerūpestingas, jaunatviškas periodas. Supranti, kad visa tai tęstis negali ir tu matai, kad tu augi, kad tu bręsti, kad tavo protas keičiasi ir tu supranti, kad tu turi vis tiek vieną dieną pasirinkti kažką jau rimčiau. Ir nu, taip ir atsitiko tiesiog savaime per daug nieko neprogramuojant, kad galvojau, reikia pradėti daryti rimtesnės temas, rašyti. Ir kodėl būtent nusprendėjai? Na, įdomiausia pasirodė, nes aš daug filmų vaikystėje mačiau, žinai, tų tokių visokiausių ir detektyvinių, ir kriminalinių, ir tas gal man suformavo tą mano tokį paveikslą, nes aš labai dažnai iš tikrųjų netgi ir knygą pradėdamas rašyti pradedu nuo to, kaip įsimenu kažkokią sceną iš filmo tam tikro. Ir aš galvoju, va, dabar čia šitas momentas, va, šita scena galėtų būti vos ne mano knygos pradžia, ten intro, ar ten knygos skyriaus pradžia. Na, man labai daug vaizduotės iš tikrųjų suteikėte filmai. Paliko smegenims tokių gal ir teigiamų gerų įrašų, kuriuos aš vat panaudoju kok puikiausiai savo darbuose dabar. Ir todėl man vis laik atrodė, kad kriminalai, ta detektyvinė tematika, jinai yra labai įdomi, neįsinkama. Geriau, kaip sakoma, rašyti apie tai, negu apie kažkokią politiką, kur yra visiškai neįdomi, nuobodi, ar ten apie ekonomiką. Tai čia, nu, iš vis absurdas, pavyzdžiui, apie ekonomiką rašyti vaizdžiai, gerai. Arba smagiai, na, aš nesuprantu iki šiol šito dalyko. Mes ten spekuliacija, taip, ten spėliuoji viską. Taip, arba ten kaip tu gali pateikti smagų straipsnį, pavyzdžiui, apie nekilnojamo turto brokerus ir jų temas. Nu, nežinau, man tai yra visiška nuobodybė, aš net skaitau ir man jau darosi nuobodu, tai aš galvoju, jeigu man reikėtų vat rašytom temam, tai aš išprotėčiau po pirmų kelių rašinių. Nu, tiesiog aš to nedaryčiau, nes nu, netraukia visiškai, žinai, kaip būna tiesiog tave
atmeta ir viską. Tai o kas yra bestselleris? Bestselleris tai gerai parduodama knyga turbūt, taip, jeigu trumpai būtų. O Lietuvoje yra kažkoks ženklas, kad visiems būtų aišku, kad šita knyga yra populiari? Lietuvoje yra dvi didžiosios knyginų pardavimo, tu didėjai tinklai, tai yra Pegasas ir Vaga skelbė savo savaitės topus, aties ar knygos LT yra internetinis online topas. Knygos LT gal ir sakyčiau yra objektyvus topas, nes ten yra net beveik šimtukas kiekvienos savaitės perkamiausių knygų, bet ten yra įvairiausių knygų, ten viskas susimaišo. Na, ten 100 knygų sąrašas yra jo publikuojamas pagal perkamumą, jie žiūri ten, kurį nupirko, ten pasislinko. Pagal pardavimus. Taip, visiškai pagal pardavimus. O Vagos ir Pegaso topai yra daugiau man keliantis abejonių, nes aš žinau tikrai, kad taip neturėtų būti kai kurie dalykai, kurie yra rodomi ir parodomi tenai, ir jie nėra visiškai objektyvūs. Ir aš matau kartais, kad tos knygos ir netgi žinau iš pačių tų didžiųjų leidiklų, kad sako, ta knyga visiškai nebuvo perkama, bet jinai kažkodėl atsidūrė tam tope. Todėl galima sakyti, kad ten yra marketingas, ten yra netgi dažnai sudėdamos tos knygos, kurios visiškai neina, bet nori, kad jos eitų. Taip. Bet tai yra skaudu autoriam, nes kadangi tai nėra teisybė, tai yra feikas. Ir dažnai būdavo netgi tokių atvejų, tikrai žinau puikiai, kaip būdavo knyga eina, bet jinai kažkaip keistai ten tose topose neužsibūna, arba jinai ten krenta labai greit žemyn, nes ateina kažkino kito knyga, kurios leidėjas yra didžioji leidikla ir kuri ten meta didžiulis pinigus. Tos knygos, žinai, PR-ui, viešinimui ir taip toliau ir panašiai. Šiandien dieną aš jau per daug nesinervuoju ir kažkaip nesureikšminu. Man jau ten tie topai netgi savotiškai ir kažkaip taip juoka kelia. Man įdomiau yra žymiai, kad ateina į knygų pristatymus, renginius mūsų žmonių daug, kurie yra tikslinė auditorija, kurie klausia tikrai protingų klausimų ir matau ir apsiskaitę ir vieną ar kitą knygą. Ir netgi užveda ten diskusijas, kurios labai ilgai trunka ir kitiem galbūt nuobodų likelę. Šiemet vadariau pirmą kartą per savo visus knygų rašymo metus savo pristatymą turėjau galimybę padaryti savo šitos kamulinių knygos. Atėjo žmonės tiem, kuriem tikrai buvo labai įdomu. Jų gal netėjo tiek daug, kiek mums norėjosi, bet atėjo žmonės tie, kuriem buvo tikrai įdomu, mes su jais padiskutavom. Buvo pakviesti šalia manęs, dalyvavo ir teisėjas, ir kriminologas. Ir buvęs policijos komisaras, va tokia buvo įdomi diskusija, nes aš nemėgstu niekad vienas šnekėtis laiką pasiemu kažką iš svečių, kuris galėtų irgi papasakoti apie tos procesus kriminalinius arba tą laikotarpį banditišką. Bet, nu, aš matau, kad tai vat yra tas didysis turtas, kai tu ten tiesiog pasišneki, surengi vieną kitą renginį ir tu tiesiog randi daug bendraminčių ir tu matai, kad žmonės džiaugiasi arba tau rašo asmeninės žinutės, komentarus, kad jiems vat patinka. Ar dar kažkas, na, man toksai vat galbūt atrodo daugiau netgi vertinimas. Dar ankstesniais metais man teko vesti Escobaro žmonos pasirodymą į lietuvių kalbą išverstos jos knygos pristatymą knygų mugėje. Ten susirinko, nežinau, gal turbūt 2000 žmonių, kas yra visiškai toks mini koncertas. Tai o ką jinai čia veikia? Jinai čia darė promotioną knygai? Taip, buvo jos knyga išleista į lietuvių kalbą. Jos pasakojama apie jos gyvenimą su Pablo Escobaru. Tokia didžiulė dar dabar ją galima iš tikrųjų įsigyti, manau, kai kuriuose knyginuose, maksimuose, tose pačiuose. Taip, jinai darė lietuvišką pristatymą ir ta knyga buvo bestselleris irgi ten ją išlavė, kaip turi būti. Ir kiti autoriai tuo metu buvo labai pikti, kad čia maždaug banditų kultūra ima viršų, kaip čia gali būti knygų mugiai. Ten gavo daug strėlių ir Escobaro tą našlį atvežė žmonės ir ten kažkiek aš gavau, kad aš to renginio buvau moderatorius, ne va, aš tą kultūrą čia bandau stumti ir ten kažkas netgi pradėjo kalbėti, kad čia aš užsakiau, padariau ir atvežiau Escobaro žmoną, nors man vežt kažką čia daryti, kažkokį promotioną kažkam, tikrai aš neturiu tam nei laiko, nei resursų, man daugiau atidomiau savo darbus eksponuoti ir aš tam pakankamai daug labai skiriu laiko ir dėmesio. Nu ir kaip jai? Nieko, labai faina moteris, iš tikrųjų tokia labai atsipalaidavus, labai keistai rami, nes sakė, kad meditacijom užsiminėjo tam tikrom, nes neturėtų. Praėjus juoda tokį frontą, taip. Ir man pasirodė labai tas toks keistas ir toks netgi savotiškai nerealus tas jos ramumas. Tai jinai buvo ta, ir yra ta pagrindinė žmona? Taip, kuri vaikų motina. Vaikų motina. Nes dar prieš tai... Dar keletą metų atgal Kaunegi buvo atvažiavęs ir Escobaro sūnus, irgi yra išleista lietuviška knyga, kuri, na, tokia, šiaip savo irgi, pasakyčiau, daugiau vaiko prisiminimai apie Escobarą, bet daug irgi intimių visokių atvirų detalių yra, tai su juo mes irgi kalbėjom šiek tiek, irgi buvom susitikę, bet jo pasirodymas nebuvo toks anšlaginis čia Lietuvoje kaip vat, jos. O tai kodėl galvoji taip traukia žmonės nusikalteliai, nusikalstamos veiklos? Narkotikai, kontrabandos, visas šitas. Aš kartais pagalvoju, kad jie patys nori būti nusikalteliais. Nu,
Na, Lietuva, būkim atviri, yra daugybė žmonių, kurie čia sėdėjo vienaip ar kitaip, turėjo akistatų su teisėsauga. Ar dar nepagavo. Jo, arba nekenčia policijos kažkodėl, tai kažkokia nepykanta jaučia policijai. Dabartinė karta gal jau kitokia, jinai yra, ir jau yra tokia pakantesnė, bet tarkim, ta posovietinė tai būdavo sukt, prasukt, padaryt, apvokt, apgaut valstybę, neįkliūt mentams, kažkaip prasisukt, padaryt savo ten gerbuvį gerą, pasistatyti ir toliau ten kažkaip sukt, gyventi ir visą kitą. Na, iš tikrųjų, čia yra posovietinės valstybės mąstymai ir čia nėra vien Lietuvoje, čia lygiai toks pats mąstymas yra ir Latvijoje ir kitose rytų Europos šalyse ir ten kartais net korupcija yra didesnė negu Lietuvoje. Tai galbūt aukštesnio lygio arba tose pačiose vakarų šalyse ten vėlgi korupcija dar tokia intelektualesnė ir gudresnė. Sakyčiau, kad gal per riebiai pasakyta, kad žmonės nori būti nusikaltėliais, bet aš manau, jie tiesiog žavėsi tuo gyvenimu, nes tai yra tikras gyvenimas. Tai, ką aš rašau, aš nepasakoju romanų. Čia nėra grožinė literatūra, čia yra dokumentika. Visiškai tikri faktai, kai kam galbūt gali pasirodyti, kad fantazija yra, bet ne, tai yra tikras gyvenimas, kuris galbūt kartais ir šiurpus yra, ir toksai hardkoras yra iš tikrųjų, bet tai yra visiška realybė, tai yra visiška tikrovė. Ir žmonės tai paskaitę gali pamatyti, kaip buvo viskas, kaip kartais yra, arba tiesiog kaip geriau nebūti ir nedalyvauti tame gyvenime, arba tiesiog iš vis pabėgti nuo to gyvenimo ir pasidaryti savotiškas išvadas. Aš džiaugiuosi iš tikrųjų, kaip man pasako, kad va, nupirkau tavo vieną iš knygų, ten tos pačius kamuolinius, agurkinius ar daktarus, ten tokiam vienam vaikinui, kuris jau eina ant tos ribos, kur gali būti, kad jis sės greitų metų į kalėjimą, nes jisai ten tipo kažką vagi iš parduotuvių, ten kažkaip parūko žolę, ten dar kažką pakramto svaiginančio. Bet sako, jis jau taip užprogramuotas eiti į kalinimo įstaigą. Man čia ne vienas žmogus yra taip sakęs. Bet sako, aš jam padovanojau vieną iš tavo knygų, liepiau paskaityti, sako, jis paskaitė, pasidarė išvadas, kad taip nereikia gyventi. Tai aš galvoju, tai yra savotiškai auklėjamoji literatūra. Ačiū Dievui, kurios moteris man rašo per Facebooką. Sako, mano vyras niekada nieko nėra skaitęs. Kaip suprantu, ten irgi kažkokios galbūt įdomios praeitis yra, bet sako, va tavo knygą perskaitė ir viskas, dabar nori visų kitų likusių knygų. Nu tai aš supratau, kad vėlgi žmonės atvedu skaityti knygas, kas yra šiais laikais jau irgi galbūt šiokia tokia, nežinau, jau einam gal į retro tą pusę, bet žmonės šiaip skaito, iš tikrųjų, negaliu pasakyti, kad knygų jie neskaito. Greičiausiai vienas iš populiariausių klausimų, kuriuos tu gauni, tai yra, ar tu nebijai? Ar nebijai, ar nebijojai, kad tave gali užmušti? Smurtas, nežinau, kokiais būdais jie ten galėjo tave bauginti, bet ar nebuvo baisu rašyti apie kriminalinį pasaulį, būnant nekriminalų pačiam? Nu, matot, reikia mokėti su žmonėm susišnekėti. Aš faktiškai bendravęsiu su visais kriminalinio pasaulio veikėjais, va tai va, kaip mes dabar su tam šnekam, tik be kamerų, be diktofonų, be tušinukų, be sasvinių, be nieko, va taip esam bendravę. Su kai kuriais esu ir išgėręs butelį, pasišnekėjęs apie gyvenimą. Tiesiog reikia mokėti susišnekėti. Tu neturi būti žulus, tu neturi atrodyti arogantiškas, gudresnis, protingesnis, arba ten kažką išgirst, paklausyti ir kitą dieną paimt, parašyti ir paleisti į eterį. Ir toks atrodysi pigus, smulkus niekšelis. Ir daugiau su tam tikrai nieks nekalbės, nes tu tik vieną kartą padarysi tą tokį blogą žingsnį arba nepasitikėjimą ir tu jau antro karto to nepadarysi, nes tiesiog pradės apie tave kalbos klysti. Lygiai taip pat ir su pareigūnais. Tu turi bendrauti, susišnekėti, su jais užmėgst kontaktą, jų nenuvilt, neapgaut, per daug neparašyt galbūt to, ko jie nenori viešinti arba galbūt tas, kas gali pakenkti tyrimui arba būsimiems tyrimams. Todėl tu tiesiog labai turi laviruoti čia. Taip smarkiai turi laviruoti, kad ne tas žodis. Bijot, vat, tu tokių tavo išvardintų dalykų, na, nėra pagrindo dėl ko bijot, nes aš dirbu visiškai švariai, aš neimu pinigų ir nesakau, kad jūs man duokite milijoną, aš dabar apie jumis nerašysiu. Arba parašys gražiai. Jo, arba parašysiu gražiai, aš tokiom nesąmonėm neužsiminėjau, aš rašau tiesiog objektyviai, viską surinkęs informaciją iš jų pačių ir iš pareigūnų ir iš dar iš kitų žmonių. Todėl aš pateikiu viską labai su ramiai, sausai, taip pavadinkim objektyviai. Taip kaip turėtų būti žurnalistinis darbas, taip, ne? Taip kaip yra ir todėl nėra čia ko bijoti, iš tikrųjų, absoliučiai. Galbūt buvo kažkokių ten tokių vat nervavimusi, kai buvo ten teismo procesai, nu tai yra normalu, žinai, nes tai yra, tai kainuoja pinigus advokatai, kainuoja pinigus galų galia. Laikas, taip, tai faktiškai tu galėtum rašyti arba kurt naują istoriją, bet tu turi bėgti ten, ruoštis teismui, sėdėti tam teisme, ten po keletą valandų, paskui emociškai išsisiurbiau, tau nesidirba tą dieną, žinai, nes tavo atima energija. Nes aš turėjau vienu metu gerą maratoną, 15 baudžiamųjų bylų. Jo, bet aš jas visas laimėjau.
mes taip pranėrėm visaip ir gera mano advokatė iš tikrųjų buvo ir galų galio oponentai labai daug kur padarė didžiulių klaidų ir mes taip išvažiavom labai sėkmingai iš tikrųjų ir be didelių kažkokių nuostolių, be nieko. Visi buvo dėl kažko susijęs su knygos straipsniais? Taip, knygos straipsniai, tai vien su Henriku daktaru ir jo šeimina mes 7 metus bylinėjomis per įvairius teismus, ten vienam, tai kitam, tai trečiam. Koks jis realybė, kai su ašneki? Nu, smagiai nusiteikęs, normaliai, sako, labas, dailiuk. Kaip jau jam duodavo pasisakyti, tai jis jau tada puldavo, kaip žvėrys, normaliai tenai. Bet mes tada, kai bendravom iki to mūsų teisinio ginčio, tai jis man paliko palyginus tada normalaus žmogaus visai įspūdis ten. Ir draugiškas, ir šnekus, ir atviras, ir bendraujantis, ir cepelinus kartu valgiam. Visa kita. Nors paskui ten irgi prasidėjo visokiausios kalbos, kad aš ten buvau murzinas, varguolis, mane ten priglaudė, vos neapgyvendino, ta prasme, jo mama ten cepelinai šėrė. Ta prasme, prasidėjo, žinai, šmeišto kampanija, nes jiem reikėjo kovoti. Jie pamatė, kad gauna, žinai, normaliai teismuose, tai, žinai, tada pradėjo savo kampaniją viniot apie mano praeitį, bet niekada gyvenime, nei aš ten buvau murzinas, aš visą laiką turėdavau pinigų nuo vaikystės, jau ką, bet aš visą laiką galėjau apsirengti švariai, tai tikrai. Aš suprantu, kartais reikia žmonėm tą dalyką nešti, nes jie tiesiog tik taip bando savo tą kovą, žinai, įprasminti, galbūt, žinai, mes laimėjom teismo sprendimus. Ir mes užtylom, mums neįdomu daugiau tą temą. O žinai, kai pralaimi, tai tada belieka dergtis, kaip aš sakau, arba ten kažkokias šnekėt pramanytus dalykus. Bet aš nepykstu jokiais būdais. Paskui su vienu pedofilu esu bilinėjęsis, kuris, vat, įsivaizduok situaciją, mes atvažiuojame į eilinį teismo posėdį čia Vilniuje ir mes žiūrim kalidorių berniukas kažkoks vaikšto keistas. Ir niekam nesuprantam, ką jis čia veikia, ko jis čia laukia. O ten jau kaip ir atrodo, nevyksta jokių teismo procesų tose sekančiose salėse nieka, ar baigėsi teismo procesas, tas pedofilas veikėjas iš Kauno atvažiavęs su traukiniu, kaip aš paskui išsiaiškinau, eina su tuo berniuku Gedimino prospektu. Aš supratau, kad jisai tą berniuką važiuodamas su traukiniu tiesiog prigydė, užgydė ir jis jį atsivedė į teismo salę, kad paskui vėliau temptųsi ir tai būtų jo dar viena auka. Čia buvo 2009 metai. Mes važiuodami kaip tik su savo filmavimo grupė, po to teismo posėdžio buvo šalia manęs ir operatorius ir fotografas, sakau, filmuokit, fotografuokit, sakau, pamatysit, sakau, gali būt, kad tai bus jo sekanti auka. Ir mes iš tikrųjų pradėjom filmuoti. Tiesiog random berniukas, nes... Taip, tai mažametis. Viso ten kokia gal 10, 11, 12 metų jam, nedaugiau tikrai buvo. Mes pradėjom fotografuoti, filmuoti, ten kažką dar pradėjom šukautis, ten tas berniukas pradėjo bėgti vieną pusę, tas pedofilas į kitą pusę, nes jis jau ten turėjo didžiulę istoriją, kad buvęs ten pedofilas, vaikų tvirkintojas visiškas. Šiuo metu atlieka be bausmę, vat, už šitą atvejį. Ir ką tu nori, sekančią dieną man skambino iš policijos, nes mes jau tą dieną paleidom rašinį, uždengėm to berniuko veidą. Vilniaus centre pastebėtas pedofilas su mažamečiu. Ir dar ten parašėm, kad vat, būtent pasibaigus teismo posėdžiu, dėl kurio jis bilinėjosi. Nauja. Nu, ta prasme, su mumis bilinėjosi, taip, vat, taip. Mumis bandė užginčyti, žinai, ten iš mūsų reikalavo, net nežinau, 1,5 milijono ieškinys buvo įkaltas mums, litų. Įsivaizduok, nu, ta prasme... Tai jis norėjo pinigų, jis norėjo reabilituotis, jis norėjo būti, kad jis nėra pedofilas, kad jis nebuvo tai politinis kalinys, jis ten save kažkaip bandė tokias pasakas, žinai, suokti. Bet iš tikrųjų kitą dieną man skambina iš Kauno policijos atstovė ir sako, dailiau, tu man atsiustas nuotraukas to vaiko, kur nėra uždėtas tas blūras. Nu, ant veido, nes negalima, žinai, vaiko dėti nei tada, nei dabar publikuoti. Okei, mes atsiunčiam ir aš paskui paskambinu, sakau, na tai ką, sakau, nes jau pasirodė informacija, kad prie pedofilo, ten Čekanavičiaus namų, aptiktas keistai nelabai besiorientuojantis, galimai apsvaigintas mažametis. Ir man pasako, kad sako, čia taip, tai yra tas pats vaikas, kurį jūs vakar nufotografavo centre. Paaiškėjo, kad jį tą pačią dieną jisai nusivežė namo, išprievartavo, apsvaigino ir paleido paryčiais ar ten ryte visą nedekvačioj būseną. Jisai už tai dabar atlieka bausmę kalėjime ir aš labai džiaugiuosi, kad mes prisidėjom prie to dalyko. Vienas iš mūsų didžiausių darbų padarytų tai yra šitas, nes būtent mes paviešinom tą dalyką. Žiauri istorija. Labai žiauri istorija, taip. Na, tai kam pasakai, nelabai patiki, bet yra straipsnį iki šiol. Minėjai irgi Escobarą ir užsienio mafijos gaujas Al Capone, Old School'inės. Ar tave užsienio kriminalai irgi domina, taip pat kaip ir kriminalai čia? Jau jie yra tokie išrašyti, kad
ten tiesiog pasižiūri, ką įdomesnio atrado apie juos, kokias detalės, arba kaip tiesiog žmonės gyveno. Ir tarkim, kaip atskiriasi galbūt lietuviai nuo užsieniečių, va tas irgi domina, to tokie sugretinimai vyksta. Ar lietuviai seka užsieniečių pėdsakais, nes yra daugybė tokių faktų ir buvę, va komisarai net pasakojo, kaip šiandien laikais 90-ųjų pradžioj, gal dar ir 2000-ųjų, būdavo ateina Lietuvos policininkai į namus pas tos gangsterius ir ten pas daugelį jų net skirtingose keliuose miestuose prie naktinio stalelio rasdavo krikštatėvį, kuris tam sužymėtas tam tikros citatos vietos. Tai reiškia, kad lietuviai imdavo pavyzdžių iš krikštatėvio. Daktaras mėgo, ne? Daktaras labai mėgo ir šiaip daktaro Hebra mėgo. Krikštatėvių tą visą filosofiją, tą visą tradiciją. Su švarkiukais mačiau. Taip, jie bandė savotiškai tapti Kauno krikštatėvis, čia vienareikšmiškai, ir jiems galbūt netgi pavyko kažkuriam laikui. Bet visos iš tikrųjų ten labai panašiai egzistavo, ir visų istorijos beveik baigėsi irgi labai, labai panašiai, kad arba jie tiesiog patys tebos išprotėdavo ir pradėdavo savo tos konkurentus šalinti įvairiausiam priemonėm, arba atsirasdavo tokie, kurie tiesiog šalia jų labai buvo arti, su jais darė kartu nusikaltimus, bet jiems kažkas atsitiko. Arba jie tiesiog norėdami toliau gyventi ir išvengti mirties arba kažkokio keršto, jie nubėgdavo į policiją ir duodavo parodymus. O lygiai taip pat baigėsi visos garsiausios Lietuvos kriminalinės bylos. Tai ir daktarai, ir kamoliniai, ir agurkiniai. Kažkas išvažino. Taip, jie lūžo vien dėl to, kad kažkas atėjo netgi ne kažkas, o keli netgi grupuotės nariai atėjo ir jie davė ant stalo visą paketą, taip, ir faktiškai dėl to visos tos bylos ir išėjo į viešumą ir žlugo tos visos grupuotės. Kodėl galvoja, kažkas pasiryšta nueiti savo norų ir papasakoti apie viską, kas vyksta ir grubiai tariant, išožinti ir viską sugriauti? Na, žiūrint, va dabar iš kamolinių prizmės, tai va labai, pavydas, koks labai paprastas dalykas, ne, labai paprastas dalykas, va knygos gal kas neskaitė, paspoilinsim šiek tiek ar ne, bet yra vienas iš vaikinų, vienas iš pagrindinių liudytojų, kuris tiesiog, mes su jo daug kartų esam kalbėję gyvais, man sakė, sako, tiesiog sako, na, aš pajutau, kad man atsibodo tas gyvenimas. Tu būsi arba užverstas, arba tave patys jie užvers, arba konkurentai, arba pasodintas ilgiai metam už grotų. Aš norėjau, sako, jis jaunas žmogus, buvo ten 30 amžiaus, yra dabar dar tik tai įsivaizduoktis, ten nuo 18 metų gauja į Niko, jis visą savo jaunystę tam praleido ir jisai pamatė, kad na, anksčiau ir vėliau tai baigsis kapais arba kalėjimu. Ir žodžiu, ir jisai tiesiog pamastė, kad sako, nu aš noriu kažkokį verslą turėti, kažką ten uždirbti, ale legaliais pinigais. Gal ten pradžioje ir buvo nelegalus pinigai, bet vėliau tos nelegalius pinigus įmesti į legalų biznį ir iš to uždirbti legalius ir taip persitransformuoti į legalų pasaulį, ar ne. Ir jį išdūrė ten, tarkim, bosas, kurio jis labai pasitikėjo, kuris jam nugarą lenkė. Ir negražiai išdūrė, ten jį netgi paskui baudom apmėtė, ten liepė susimokėti, ten išmetė iš to verslo visą kitą. Tai jisai susinervino, pamatė, kad nieko kitaip nebus, jisai jo nenugalės tiesiog ten žodžiais ar kažkokiais veiksmais, nes tuo metu ten tas bosas. Va čia kalbam apie Tomą Gaidanką ilgą, jisai tikrai buvo įtakingas ir aštrus labai, ir jisai tiesiog paėmė ir atėjo į Vilnių į policijos departamentą ir jiems padėjo ant stalo visą faktūrą. Ir tai baigėsi kamulinių istoriją. Būtent. Tai vat lygiai. Ir visas policijos darbas, yes! Prieš 5 metus, nu taip, kai kurie žmonės juokiasi, sako, o tai sako, čia ta, sako, 10 metų tyrimo grupės atliktas darbas, bet iš tikrųjų jos, kur kas, vieną dieną viskas. Kur kas paprasčiau, taip, vieną dieną, netgi policininkai yra pasakojama, kad netgi policininkai stebėjosi ir galvoja, kad jis iš protėjęs kažkoks atėjo iš gatvės, nesąmonė šneka, jie netikėjo, kad atėjęs žmogus iš gatvės, duoda tokią informaciją, duoda tiek įvairiausios faktūras, bet jie paskui pradėjo tikrintis faktus, kur ten kokie narkotikai buvo sulaikyti, kur ten kažkokie kiti užlūžė dalykai, kad ir pamatė, kad sutampa su jo pasakojimais ir jie pamatė, kad čia nėra feikas. Iš tikrųjų, čia yra ta vat, pati informacija, kuriems jinai reikalinga. Bet pamatysim, kaip baigsis ta kamolinių byla, nes jinai dabar labai sunkiai ten važiuoja. Šitom dienom, tarkim, sprendžiasi, kad gali būti netgi, kad išeis laisvė artimiau pagrindiniai gaujos bosai. Taip, tas pats Tomas Gaidanka ilgas ir tas pats Giedrius Janonis Kamulys. Nes jau jie teismo pripažinti, kad per nelik ilgai sėdi be teismo sprendimo, bylos ten buksuoja, jau jie virš 4 metų sėdi už grotų ir ta prasme, tai jau skaitos yra per daug, kad pagal įstatymus ir teisėjai yra spaudžiami ir patys prokurorai jau netgi pasiūlė, kad okei, norit laisvę, eikite, bet susimokėkit po pusę lemo užstatus. Kai bus rodomas šitas epizodas, jau bus žinomas šitos istorijos finalas, bet dabar vat šitos dienos
yra tokios, sakykime, nerimo ir įtampos kupinos dienos, kiek aš žinau, tiem žmonėm, kurie liudijo prieš kamuolinius ir, ir tiem patiem pareigūnam, kurie dėjo visas pastangas, kad juos pasodintų ir izoliuotų už grotų. Nes, na, iš tikrųjų, tavo darbas, kaip sakoma, nueina šunio nuo degos, tai vėlgi niekam tai nekelia džiaugsmo, pats supranti. Tau teko pabuvoti daug kalėjimo, ne, pačiam? Taip, faktiškai visose buvęs Lietuvos kalėjimuose pagrindiniuose. Nebuvęs tik tai Alitaus ir Kybartų. Kai eini į kalėjimą, koks pirmas pojūtis apie, ta prasme, Lukiškės būdavo įdomiausia eiti, nes iš tikrųjų Lukiškės vat, yra, dabar tas, kas ten yra, tai yra cirkas visiškai, ten yra, na, ten yra paroda, ten yra paroda parodija, va taip sakykim, tikrai ten toli gražu tas, kas buvo realybėje, va ten buvo tikras kalėjimas, kur dabar ten vyksta koncertai, vakarėliai, ten, nu, žodžiu, ten. Ten gražiai erė aplink. Jo, ten viskas taip padaryta šou lygyje. Bet aišku, smagu, kad ten tą pastatą išsaugojo, kad jie padarė kaip meno inkubatorių, vaizduotę turinti žmonės, viskas ok. Ir kiek žinau, labai lankomas tas objektas yra. Bet va tada, va, kaip buvo kalėjimas, va ten... Va, kelintais šiuo metais? Hardcore'as buvo, tai Lukiškių jau nebėra 3 metai berods. O jo. Kada hardcore'as, kai buvo? Tai visais laikais buvo, kaip pat uždarimo, jo, bet turbūt gal tas didesnis būdavo nuo 90-ųjų iki 2000-ųjų, kai buvo tas gaujų klestėjimo laikas. Kai ten važiavo visi, ir ten kišininkai, teisėsaugininkai, ir politikai, ir ten... Meeting rūmas buvo. Verslininkai, taip, nu ten Lukiškės labai daug žmonių yra praleidę trumpiau ar ilgiau, ten ar savaitėm, ar mėnesiais, ar metais, ten, ta prasme, įvairiausių reputacijų žmonės yra buvę, tai ten tos sienos visokiausių istorijų ir žmonių yra mačiusios tikrai. Bet va ten kas tai būdavo... Kas tau įstrigo? Na, man tai visą laiką būdavo, kiekvienas ateimas labai yra įdomus, tu ateini ir pasižiūri prie to perėjimo punkto, kad vat matai kelių nuteistųjų nuotraukas sudėtos ten linkęs pabėgti, linkęs į agresiją ir galbūt tu matai, kad tu eini susitikti su juo. Ir ten užrašas toks yra, jo, bet tavęs neperspėjo, kad žinok, jisai ten linkęs toks, trenkti galo žurnalistui. Jo, nu, tokių nebuvo, bet jo, visko gali būti, taip, nu, kitas momentas, kai man teko daryti interviu su Lingio žudiku žurnalistu, ar ne, jo, Achremovų iš Vilniaus brigados, čia irgi daugiau nei prieš 10 metų, čia kitoj Vilniaus zonoje, Rasų kolonijoje, tai ir mumis paliko dviesę. Ta prasme, mumis paliko dviesę visiškai, va taip, va, kalbam be jokių prižiūrėtojų. Ir minčių tokių buvo įdomių, žinai, aš galvojau, blemba, nu tai jis jau vieną dėjo žurnalistą ir tokį garsų, bet jis toks taip šneka pusiau medituodamas, žinai, ir taip galvojau, nu, blemba, žmogus vis tiek tikis jau išeiti laisvę. Bet ne tai, kad baimė, bet toks dviejopas keistas jausmas, žinai, aplankydavo, nes iš tikrųjų būdavo daug tokių nuteistųjų, kur matydavo, kad jie yra tokie adekvatus, normalus ir būdavo mumis palikdavo prižiūrėtojai, nes netgi sėdėdavom madvėse, kalbėdavom ir iš tikrųjų... Draugiškai. Jo, labai gerai būdavo, kad palikdavo, nes žmogus atsipalaiduoja, žinai, visai kitaip, negu ten kažkas sėdi ir klauso, ką tu kalbi, nu, nėra to... To tokio pašnekėsio intimumo. Ir ten tas, sakau, pati nuotika eini per tos kolidorius, visą kitą, tu matai įvairiausių žmonių, tų garsų, ten tos podus veža, žinai, maistą, ten daužosi tie langeliai, tai tokie šūksniai, žinai, nu, čia yra... Koks jausmas, ne? Vat, Nu, jausmas yra toks, kad tu kiekvieną kartą išeidamas, aš iš tenai, pavyzdžiui, kitaip saulę matydavau, oras man kvepėdavo labiau ir galvodavau blemą, kaip gerai iš tikrųjų gyvent laisvėje. Ir tau taip numuša nuotaiką ir iš tikrųjų vat, tie, kas linkęs sukti kažkokius reikalus, tai aš siūlyčiau daugiau eikyti į kalėjimą. Iš tikrųjų, pavaikščiokite į egzistuojantį kalėjimą ir jūs pamatysite, kokia yra vertybė, yra laisvė. Tai vat sakau, vat, kalėjimas labai gerai, žinok, pravalo protą. Iš tiesų pravalo protą? Jo, labai. Keičia žmonės? Ne, ta prasme, tavo nuostatas gali keisti, vat jeigu tu trumpam nueisi. Jeigu trumpam, okay. Jo, iš savo prizmės. Jo, šiokiais būdais nelinkiu absoliučiai niekam nei ten paros praleis, nei ten dvi, bet iš tikrųjų žmonės daugiau mažiau ten pabuvę grįžta pasikeitę. Taip, tai neatsakai life changing experience, kai kuriam gali būti, taip, ne? Taip. Tiesiog nueiti ir pamatyti, ką reiškia, kai neturi. Taip, kaip tu neturi, arba tau per daug gerai sekasi gyvenime ir tu išsikalinėjai iš visko, ko tu gali, va, tiems va ypač linkėčiau, žinai. Arba tau per nelik duoda viską iš pakalį, tėvai, ten įtakingi draugai, giminės, dar kažkas, arba tau visok viskas nukrito iš dangaus ir tu nebeturi kur dirgtis. Ir tau gal ten norisi kažkokiu tokiu netgi ekstrimu su kriminaliniais prieskoniais, va tada reikia tokiem žmonėm nueiti į kalėjimą.
Bet, kurie dugno niekad nematė. Ne? Jo, bet jiems reikėtų eiti, sakau, į egzistuojantį kalėjimą. Pavyzdžiui, Šiaulių kalėjimas irgi labai yra baisus. Va ten, pavyzdžiui, nuvažiuoti aplankyti kažkokį savo draugą, palaukti to priėmimo, kaip kol tu ten pateksi, kol įeisi, tas visas mechanizmas. Čia tiesiog sunku žodžiais papasakoti. Aš Lukiškėse labai daug kartų esu buvęs, kaip vat, buvo... Iki uždarymo. Jo, iki uždarymo, kaip jos dar buvo, kaip kalėjimas. Ir man teko ten bendrauti su pačiais įvairiausiais žmonėmis. Ir ten iš tikrųjų... Iš po to kiekvieno sakau susitikimo, tai būdavo aš išeinu ir taip man kvepia oras ir man taip šviečia gražiai ta saulė, kad, nu, galvoju, blemba, reikia daryti viską, bet tikrai stengtis gyventi, nedarant nusikaltimo, nedarant kažkokių nesąmonių, kad tu nepatektum kitoj tvoros pusėje, nes iš tikrųjų gyvenimas yra tikrai didžiulė vertybė ir laisvė tai yra iš vis neįkainomas dalykas. O kaip manai pareigūnų darbas kalėjime psichologiškai sunkus? Aš kiek mačiau, dažniausiai susidurdavau ir man tekė yra bendrauti betarpiškai, tai su labai fainais pareigūnais ir moteris ten, kurios dirbdavo, jo, iš tikrųjų ir tose pačiose rasų kolonijose dabar dirba. Kaip moteriai dirbtinai? Nu, vat, dirba, aš irgi nesuprantu, bet dirba, jom patinka, įdomu kažkodėl, nežinau, yra ir tokių moterų, kurios ten vėliau net ir, kiek žinau, ir meilės romanus. Aš girdėjau, kad moteris turi. Taip. Kas irgi sunkiai suvokiama ar filmo verta. Taip. Buvo ir buvęs ilgametis Lukiškių direktorius, dabar vadovauja rasų kolonija, irgi labai fainas, šiltas žmogus, kur tiesiog net nepasakytum, kad yra kalėjimo direktorius. Yra labai fainas, toks netipinis žmogus. Ir ten tikrai nepasakyčiau, kad žmonės tokie, žinai, grinai, tie naciai su uniformomis ir ten nusiteikia kankinti visą kitą. Galbūt aš mačiau tik tai tą pusę, žinai, man sunku vertinti. Gal aš nemačiau tos realybės, kokia yra... Kai nėra svečių. Taip, kaip nėra svečių arba kaip nėra manęs. Aš girdėjau, pavyzdžiui, Amerikos kalėjimuose tenai formuojasi gaujos, ten jodukai viena gauja, gali būti kiti, gali būti hispaniks, ten hispaniukai, visi ten kiti balti. Ar yra kažkokios gaujos, kurios formuojasi Lietuvos kalėjimuose? Taip, aišku, kad yra. Tai va čia ir, pagal gal kažkokius kriterijus? Ir buvo kalbama, kad ir yra nemažai tam tikrų asmenų ten gaujos ar grupės, kurios ir narkotikų ten tinklą organizavo, pardavinėjo. Taip, ta prasme, nu, laisvį netgi organizavo, būdami... Ten organizavo, kad laisvė judėtų, taip, ne? Taip, tik, kad laisvė judėtų, kaip ir pas tie patys telefoniniai sukčiai, vat mes irgi čia darėm reportažo dviejų dalių. Taip, per YouTube dabar yra, vat, irgi įdomi istorija, kaip išviliojo pinigus net iš Landsbergio fondo. Telefonu iš kalėjimo. Ištraukė ten apie 26 tūkstančius eurų. Iš kalėjimo jas skambinėjo, ne? Taip, iš kalėjimo skambino, ten prisistatė kažkokiais, ten sujunkite, ten kažką padarykite. Kripto, bitcoin, investing. Nu, taip, ten tokie šnekučiai, vat, pasakoriai, ir žodžiu, žmonės užkimba. Jo. Ir ten irgi yra nemaža grupė tų asmenų, kurie, vat, užsiminėjo ten tais dalykais. Ir kurie lopsta, pavadinkim, ten atsidėdami, jie tikrai daro nemažus pinigus ir ten man gyrėsi, kaip pat aš tų telefoninių sukčių, kad sako, aš ten 100 000 padariau, sako, čia būdamas. Sako, žmonės tiek neuždirba per gyvenimą. Ten tikrai nemažai yra aktyvių žmonių, o tie, kurie ten trumpam yra nuteisti, tai jie stengiasi įsidarbino, jie ten nesivelia į tas ten nusikaltimų schemas, į tas nusikaltelių hierarchijas, jie ten užsidaro. Padirba, ten pabūna tokiam vienuolio gyvenime, kokius ten 1,5-3 metus, kiek ten, jeigu jums yra duotos tos nedidelės bausmės. Ir ką, jie grįžta viskas, jie spjauna ir jie nebenori prisiminti to gyvenimo. O tie, kurie veliasi, žinai, tą voratinklį, į tą toliau nusikaltimų liūną, tai jie ten ir toliau eina. Nes ten connections tai surasti jiems, tai čia pati geriausia vieta susikonektinti su, nu, su kažkom, nu, su kitais gaujos nariais. Taip, bet... Bet ir iš dalies ir, žinai, sunku ten toks ir kaip ir zoologijos sodas, labai daug tokių žmonių, žinai, neišprūsusių, žinai, daug narkomanų, žinai, daug žmogžudystės, iš tikrųjų sėdi, žinai, toks, tas būtinės, žinai, kur maždaug ten prigėrė ir ten su peiliu, žinai, paėmė ir papjovė. Nu, ta prasme, ten daug dugno iš tikrųjų yra, žinai, ir ten, tarkim, tie patys rimti gangsteriai man yra ne kartą sakę, kurie ten atlikinėjo bausmės, kad sako, nu, patikėk, sako, čia yra toks dugnas. Kad sako, tu tarp tų žmonių būdamas, sako, pats jauti, kaip tu bukėjai. O tai va, yra, va, kaip sakai, tie gangsteriai, ne, kurie turi galvą, ne? Buvusių organizuotų gaujų lyderiai. Kaip į juos žiūri? Ar juos žiūri kaip į celebrity, kaip į žymių žmonės tenai? Aš manau, kad jie tikrai yra žymesnesni ir išskirtiniai, jeigu ten apie juos rašoma žiniasklaidų. Tai jie tikrai turi didesnį svorį, aš manau. Rangą, ne? Taip, tikrai su jais yra skaitomas ir jie yra žinomi. Ir jos vertina ir jų galbūt prisibijo, ar ten jos labiau gerbia, arba jiems labiau duris kažkur atsidaro ir jiems daugiau galimybių. Tai čia, manau, vienareikšmiškai. Aišku, rašoma ir apie tos, kurie, tarkim, ten labiau yra pasižymėję, kaip ten kokie nelabai geriečiai, arba ten kaip kokie
labiau nelaimėliai, tai tiem, aš manau, irgi nėra labai, labai ten smagu ir malonu būti. Nu, ten gyvenimas atskiras yra pasaulis. Pabuvus, tu gali susidaryti visiškai kitokį vaizdą, žinai, kaip ten kas juda ir toli gražus, tas pasaulis yra visai kitoks negu kaip rodo filmuose, žinai, kartais. Nes filmuose ten perspaudžia, perdaro visą kitą, o pas mus kalėjime ten viskas kiek kitaip yra, žinai, ten. Daugybės dalykų mes dar nematom ir nežinom, žinai, kas ten vyksta iš tikrųjų. Bet šiaip, kaip pasižiūrėjus, tai na, nėra taip, kad jau ten, žinai, kaip vat kalbėjai, kad Amerikoje ten Meksikonai ar dar kažkas ten vienas kitą peiliais ten bado, ar ten smaugia, ar ten dar kažką. Lietuvoje tokių atvejų nėra daug buvę. Nes visi panašus vis tiek, taip, atrodo panašiai. Taip, aišku, yra mirčių po tokių keistų, žinai, kaip areštinėse būna, kaip ir vat vienas iš buvęs irgi su kamuliniais siejamas veikėjas. 19 metų prasislapstė toje pačioje Anglijoje, jis buvo pernai sulaikytas, sučiuptas ir šiemet metų pradžioje buvo atvežtas į Lietuvą ir pavasarį kažkaip nei šio, nei iš to paėmė ir pasikorė. Čia vat Vilniaus areštinėje savanorių prospekte ir iki šiol vat yra tokia mislė, mistika, žinai, savotiška, kaip čia taip atsitiko, nieks nieko nežino, nesupranta ir tokių kelia dviprasmiškų minčių. Savižudybės yra populiaru? Tarp nusikaltelių. Aš teismai. Galvoju, kad nebūtinai tai gali būti savižudybė, tai gali būti, kad jiems padėjo kažkas tai padaryti, arba jos tiesiog pačius į tą kilpą įkišo. Tai čia vėlgi toks dviprasmiškas dalykas ir sunku jį taip konkrečiai vertinti, kad tai yra 100% savižudybė. Tai tu visas mirtis po klaustukų dėdi? Kalėjimuose mirtis man kelia vis laiką bejonių. Sakykim taip, aš kažkaip nelabai linkęs tikėti, kad paima žmogus ir nusižudo. Ypač žmogus 19 metų prasislapstęs, tai kažkaip, nu, įdomiai skamba. Jo, ir aš mačiau, ir skaičiau, ir per dokumentikas pas tave per YouTube mačiau, kad dažnai gyvenimai gaujų narių baigęs nelabai gerai. Ar ten narkomanina, nusigeria, azartiniai žaidimai, nusižudo. Yra ir gerai, kurie slapstosi sėkmingai daugybę metų. Yra ir tokių, kurie vat, Lietuvoje, pavyzdžiui, slapstosi jau daug metų Pietų Amerikoje ir jų nieks nesugauna, nors jie yra ieškomiausių nusikaltelių sąrašuose. Tai aš manau, bet ar jiems gerai, tai čia dar klausimas, aš irgi galvoju, aš manau, kad gali būt, kad jiems ir nelabai gerai. Pastoju su paranoja gyvena? Nu taip, jie pastoju su paranoja, su nerimu, su kažkokia baime, kad tu būsi sučiuptas pastoviai dairytis per petį, tai yra irgi labai sudėtingas gyvenimas iš tikrųjų. Netgi kai kurie va, tie, kur slapstosi patys nusikaltėliai, sako, kartais pagalvoja, kad geriau būti sučiuptam, atsisėst, atsėdėti ir rami galvą ir paskui vėl gyveni toliau, lik niekur nieko. Tai tas slapstytis irgi yra labai sudėtingas dalykas. Bet aišku, yra ir tokių, kurie, va, tarkim, neišduodami Lietuvai, yra jau eilę metų ir ten siekia Lietuvos pareigūnų jos atsivežti, bet jų kažkodėl neišduoda kitų šalių teisės auga. Ispanijoje, ne? Na, situacija. Taip, Ispanijos situacija. Tai vat kas ten vyksta su to Ispanija? Na, Ispanijoje... Sergėjus, bėglikas. Taip, Ispanijoje pareigūnai galbūt ne visai sąžiningai dirba ir švariai, todėl vat, ir ten yra strigę daugybę klausimų. Nes patys, vat, netgi Ispanijoje gyvenantis lietuviai žino atveju, kad yra įdomybių tokių, kaip Ispanijoje, pavyzdžiui, pravažiuoja didžiuliai kokaino krovinių kiekiai ir ten paskui neatsiranda tų žmonių, kurie ten nevatai... pravežė tą kokainą, tas kokainas kažkur dingsta ir vat įtarė, kad netgi policija pati dirba su mafija, bendradarbiauja su gangsteriais. Tai vat, nu, Ispanija toks kontrastų yra šalis, iš tikrųjų savotiškai kaip 90-ųjų Lietuva. Aišku, ten ir tos policijos daug, kur atrodo yra pilna, bet ten kai kurių tokių vat yra temų, kur vyksta įdomus dalykai, iš tikrųjų, kaip ir Sergėjaus Bėgliko tas nesugrįžimas Lietuva, tai tikrai kelia dviprasmiškų minčių ir čia teisėsaugininkai deda didžiulės pastangas, kad jie atvežtų, atsivežtų ir čia prasidėtų teismo procesai, tyrimai, bet taip neina visas šitas klausimas, kad nežinau, ar iš vis kada nors eis ir kartais net atrodo, kad jau gali būti, kad niekada ir nebenueis. Nes nu, toks vaizdas, kad tikrai ten kažkaip ar Ispanai užmėtėti pinigais, ar ten jie taip žiūri atsainiai, ar jie iš tikrųjų neva tai vertina tos žmogaus teisės jo, ir dėl to, kad jis neįgalus ir kad čia sunku neva tai jam bus kalėti Lietuvoje. Na, bet jeigu Lietuvos pareigūnai labai kviečiasi ir nori jį parsivežti, reiškia, Lietuvos pareigūnai geriau žino, aš galvoju, negu Ispanai, kaip čia viskas turėtų būti. Jie kur kas labiau valdo situaciją, kas čia pas mumis yra gerai ar blogai. Bet labai norėtų susitikėti, kad iš tikrųjų vieną dieną bus atvežtas ir jis bėglikas čia į Lietuvą, nes, kiek žinau, prokurorai, policijos darbuotojai deda didžiulės pastangas, kad tai vyktų.
Kaip bėglikas tapo populiariu? Pas jos buvo kažkoks ale beef tenai nesutarimai su Gaidirgiu, kai jis jaunas buvo, ane? Ir po to jisai, ta prasme, kas pas jos ten su Gaidirgiu buvo per problemas? Tai jie buvo konkuruojančių grupuočių atstovai, gal net vadeivos, nes bėglikas buvo su bėglikiniais, o Gaidirgis priklausė ir vadovavo Gaidirginiams ir dar ten visokiems veikėjams. Ir ten tarp jų tokia priešprieša buvo dar 90-tų pradžioje. Šiaip tai bėglikas toks baignetinai buvo ir toks aštrus vyras, jis ten ir Aro tą vadovą yra pasiuntęs ten ant trijų raidžių ir grasinės nužudyti ir ten paskui bilinėjosi visą kitą, bet na, jis toks buvo tikrai aštrus, sportiškas veikėjas. Iki invalidumą. Taip. Nes ir po invalidumą jis irgi sportiškas. Na taip, išlipa. Taip, bet jis jau nebuvo toksai labai siautintis, bet taip, po invalidumą irgi, po tos avarijos, kai jis tapo neįgaliuoju, tarkim, atsisėdo invalido vežimėlis, vis tiek dėjo didžiulės pastangas, tikėjo, kad atsistos nepaisant to, jis sako, kad ir dabar kartais tiki, kad atsistos, netgi tiek praėjus metų. Jį ten veždavo Klaipėdui su rateliais per visą miestą ir naktinius klubus atveždavo, patys klaipėdiečiai atsimena, jis ten būdavo lydimas visą laiką 5-4 asmenų, ten jam dėmesys skiriamas, na jis toks buvo Klaipėdos krašte pakankamai žinomas veikėjas, bet paskui paėmė vat, ir prieš 20 metų kažkur nepilnai išvažiavo į Ispaniją ir ten pradėjo sukti kitus reikalus. Didesnius. Taip, didesnius reikalus, kokius reikalus, apie tai labai daug neinformuoja teisėsauga, bet na, susidaro įspūdis, kad tai buvo narkotikai, nes tikrai didžiulis kapitalas, didžiulė organizacija ir didžiulė operacija buvo, kaip ta vadinama, ledlaužys, kurioje figuravo bėglikas beveik pirmojo numeriu. Pusę milijardo, ne? Taip, ten 680 ar 780 milijonų eurų, taip, tipo praplauta. Tai čia tik tai žinomas vienas atvejis, tai galėjo būti tokių reisų, aš galvoju, netgi ir daugiau. Nes jie ten tikrai daugybę metų dirbo, sukosi ir na, jis tikrai šiandien dienai, sakyčiau, toks vienas rimčiausių yra lietuviška pavardė esančių šešėlinio pasaulio asmenų, kurie gyvena ne Lietuvoj, o vat vakarų Europoje. Koks jo turtas galvoji? Girdėjau dabar tokių naujausių kalbų, kad jisai iki to sulaikymo ir dar po sulaikymo gyveno tikrai labai, labai, labai plačiai. Tai yra kiekvieną dieną pas jį namuose buvo 3 skirtingų virtuvių šefai, kurie gamino maistą. Ten turbūt vienas pusryčius, kitas pietus, kitas vakarė. Baig narkos serialas. Jo, jo. Taip, ir ten, nežinau, visi kiti ten bairiai. Patys aukščiausio lygio, o paskui, kaip jisai tenai jau nusėdo, visa kita, kaip ten jam prasidėjo tos problemos teisėsaugo, tai jau sakoma, kad tie vyrėjai išėjo iš to namo. Tai aš manau, kad jis nusipurtęs yra tų pinigų, jeigu ispanai taip jo netiduoda, tai gali būti, kad jisai jiems tų pinigų yra palikęs. Gali būti, čia mano tokie spėjimai, pamąstymai daugiau yra. Taip. O kaip ten yra iš tikrųjų sunku pasakyti, nes šiaip labai norime visakau tą interviu padaryti su juo, bet vat, jisai vis kažkaip bėga nuo mūsų. Bet šiaip iš tikrųjų įdomus personažas yra ir vat Klaipėdų kiek teko lankytis, bendrauti su buvusiais pareigūnais tuo metu, kurie dirbo, kaip bėglikas ten aktyviai dalyvavo toj kriminalinėje fazėje ir pasaulyje, tai daug įdomių istorijų papasakoja iš tikrųjų. Tavo nuomonė, ar verslininkas skiriasi daug nuo nusikaltelio? Ar yra daug panašumų? Na, šiandien dienai verslininkai, labai turtingi žmonės, jie dažnai elgiasi kaip tie bahūrai. Jie labai nori primest tokie, tipo, va, čia mes kieti, čia pinigų turim. Ir netgi man patys tie gangsteriai sako, kad, va, sako, čia tai, sako, yra, va, tikra mafija. Tai, sako, aukščiausias verslo sluoksnis, kurie gali ir nusipirkti galbūt ir teisėsaugą, ir savo kažkokius taip palankius sprendimus Seime, ar dar kažkur, ir jie ten gali pusiau valstybę valdyti. Taip, nu valdyti net, taip pasakykim, taip. Tai va čia yra aukščiausias lygis, sakykim. O tokių žmonių, kad Lietuvoje yra, tai tikrai ne vienas. Ir aš pats pastebiu, vat paskutiniais metais, kai tarkim buvo neutralizuotos tos didžiosios grupuotės, ten agurkiniai, kamuliniai, atsirado daugybė automobilių, prabangių, tose pačiose Kauno gatvėse, nes tuo metu, kai agurkiniai kamuliniai klestėjo, tai šiek tiek automobilių buvo mažiau. Niekas nesirodo. Jie prisibijojo, ir ten tų turtingųjų Kauno veikėjų vaikai, jie prisibijojo važinėti su automobiliais, ir aš dabar kartais su jais pasišneku, sako, mes jaunystę realiai praradom, nes, sako, negalėjom eiti į tūsus, mūsų tėvai neleido, nes bijojo, kad mumis pagrob, sako, agurkiniai arba kamuliniai. Ir čia buvo rimta rizika? Taip, na taip, jie tikrai bijojo, nes jie buvo turtingi, jie žinojo, kad jie ten nelabai gali vaidentis, ten demonstruoti savo turtus, jie, nu, jie tokios savotiškos rizikos ėjo. Bet vat, dabar aš matau, tai tikrai kai kurie tie verslininkai tai tokius iš savęs stato, kad, žinai, net kartais tos gangsterius pralenkia. Yra labai tokie įžūlus, labai neva tai nesiskaitantis,
su aplinkiniais, su savo ten verslo partneriais, kažkaip neišlaiko to etiketo. Ir šiaip taip kažkoks toks mandravojimasis, demonstravimasis, toks, na, toks atrodo man ir pigokas iš tikrųjų. Ir toks, ne va, tai labai noras parodyti kažkas. Daugiau vaidybos, savęs. O ne? Taip, tos tokios vaidybos, taip. Noras demonstruoti save daiktais kažkokiais, ten kažkokiam, nežinau, gražiom nuotraukom, dar kažkom, bet iš tikrųjų tie patys žmonės ganėtinai tušti yra, žinai, iš vidaus, jeigu jie taip pat nori dirbtis ir taip nori rodytis, aš taip galvočiau. Kokia realybė yra rašytoja? Trys geri dalykai, trys blogi dalykai, minusai ir pliusai. Geri dalykai tie, kad tu gali rašyti ir pasakot žmonėms istorijos, kurios ir tau yra įdomios. Paskui gali susitikinėti renginiuose, irgi pasišnekėti, pamatyti gyvai tos žmonės, kaip jie atrodo. Man smagu, kad, nežinau, žmonės sako, kad knygų neskaito, bet mano knygą perskaitė. Tai man čia yra super vertinimas ir čia yra levelis, galvoju. Jo. Nes jeigu žmogus niekada neskaitė ar nekentė ar nemėgo knygų, bet jis į mano knygą paskaitė, tai reiškas, na, čia yra super. Tikrai super. Aišku, norėčiau, kad galbūt ateitų diena, kai mokyklose būtų prie istorijos vadovėlių mano knygos, nes tai irgi vėlgi yra istorijos dalis. Tu pats matai, kad ten irgi yra nemažai apie ekonomiką, apie politiką, nėra, kad vien apie banditizmus pasakojama toje pačioje doktorų istorijoje. Taip, taip. Tai ten faktiškai Lietuvos istorija tik tai tokiam kriminaliniam formate. Kokie neigiami dalykai rašyta? Pavydas. Pavydas kitų kolegų ir matau, kur taip, žinai, stebi yra. Blet, vėl jis čia lenda į tą eterį. Nu, yra tokių žmonių, tikrai yra, nevardinsiu vardais, pavardėm, bet tiksliai, žinau, kad, žinai, aš per daug gerai matau žmonės kartais tai, ir jie negali pasislėpti. Vat tas labiausia turbūt erzino. Ir daug maž, kad, nu, kartais iš tikrųjų pavargsti tu nuo visko ir pradedi galvoti, gal tau jau kažko kito reikia, gal tau jau to nebereikia, būna ir tokių minčių tai, iš tikrųjų ateina. Taip matyt. Spėjo ir iššokai į YouTube, į dokumentikas, į dokumentikų kūrimą. Nu taip, tai čia yra galbūt naujas tas formatas, kur ne vien tik žmonės skaito, žinau, kad nori jie ten klausyti arba matyti. Aš žinau, kad tenai tam YouTube irgi visai neblogai eina viskas tenai, visa kita, bet na, bet vis tiek aš labiau save širdyje laikau rašančių žmogumė. Nu, gal kol kas, Dailiau, gal ateis metas, kai reikės filmą sukurti ir... Žiūrėsim, bet Lietuva tokia maža šalis, kad čia, nežinau, Iki filmo dar toli, manau, iš tikrųjų, vis tiek. Nes... Kodėl? Na, vis tiek yra įvairiausi momentai tokie, kad režisieriai, scenaristai mato kitaip, arba ten nebent pačiam. Ne, per daug žmonių, per daug jo, tiesiog išsidarko tą, žinai, idėją. Vienas vienaip mato, kitas kitaip, trečias vienaip ir toks ant galo gaunasi, ai gal paliekam tą temą geriau, jūs čia nelieskit ir, pavyzdžiui, aš nelabai norėčiau, kad mano sudarkytų, pavyzdžiui, istoriją. Ar buvo pasiūlymų, kad pagal tavo knygą kurti? Taip, yra vienas, netgi iki šiol, vat, klausimas toks neuždarytas, yra pagal vieną istoriją netgi planuojamas filmas. Mhm. Čia neslėpsiu vienareikšmiškai. Bet rašo Aisė. Žmonės kiti scenarių, režisierius kitas, iš tikrųjų sakyta. Galbūt reikėtų ateityje gal pačiam pabandyti ir scenarių parašyti režisuot, va tada būtų... Aš manau, būtų tada tai, ką aš matau ir tai, ką aš gal norėčiau matyti. Tai vat, serialai, filmai... Kas liečia ypač vaidybą, tai bus matyti. Aš kol kas daugiau apsistojęs su prie dokumentikos tiek knygose, tiek video, tiek savo straipsniuose. Kur galima rasti jūsų knygas? Papasakot. Su autografais, tai mano e-shop'e. www.dailiausknygos.lt, tai čia galim rasti ir kamolinius, ir bomberio išpažintis, Holivudo monstras, kaip tik šiandien trumpai aptariam. Holivudo jau monstras išpirktas, čia ir kai kurios išpirktos nebėra. Yra, bet jo, kai kurios yra. Nu tai ta prasme, tos, kurios yra, tas ir galit gauti, bet būtent vienintelė vieta faktiškai, kur su autografais. Ir aš pats pasirašau ir dar galiu net asmeninę dedikaciją parašyti. Okay. Ir bet kurią pasaulio šalį siunčiam. Ir dar tavo knygas galima rasti knygynuose, Maximuose, taip, Akropoliuose. Taip. Didžiosiuose knygynuose, tai. Pegaso, Vagos knygynuose, Maximos parduotuvėse, Rimi parduotuvėse. Aš šiandien paprašysiu parašo. Jokių problemų bus. Jeigu galima, prašau, parašiuką. Ir dar pakviešiu savo visus video followerius apsilankyti mūsų Contribi platformoj. Būtent nuo jų priklauso mūsų video kokybė, pavadinkime, nes mes gaunam tos pinigus iš paramos. Ir mes ten viską dedam toliau į sekančius video, o pas mane video tai kainuoja tikrai. Kainuoja kokybę, mes vis laik vertinam kokybę, nes aš toks esu žmogus, pas mane turi būti geriausias viršelis, šia, kaip sakoma, nedarysiu. Jeigu video, tai irgi daryti vos ne kiną arba ten super televizinę laidą. Taip. Nes nu, daryti kažkokį ten mėgėjišką, nu gailas ir savo laiko ir kitų žmonių resursų. Todėl vat, norim tą lygį visur išlaikyti.
Tai va, contribi.lt Dailiaus Dargio platforma, jeigu susiras, vat, žiūrovai gali mus ten prisijungti, paremti ir mes tik dar daugiau video duosime, jeigu jų pasirodys dar daugiau. Tai Dailiau, ačiū labai, kad atvykot. Dėkui jums. Manau, ne paskutinį kartą susitikom. Na ir dėkui tau, iš tikrųjų, labai išsamus klausimai ir išsami diskusija. Labai malonu buvo. Man irgi.